Šurmulys su Jėzumi. Kasdienybė su Dievu. Ruoždamiesi švenčiausios mergelės Marijos nekalto pradėjimo iškilmei, raskime dar vieną būdą į ją kreiptis, dar vieną aspektą, apmąstyti ją, jos gyvenimą, jos vietą mūsų gyvenime. Marija, džiaugsmo motina, melski už mus. Galilėjos Kanoje vyko vestuvės, mes žinom, kad mergelė Marija ten dalyvavo, jį ten atsitempė Jėzus su mokiniais ir taip išprovokavo viešą Jėzaus pasirodymą, bent jau Evangelijoje pagal Joną. Man įspūdį padarė šios scenos ekranizavimas, parodimas seriale The Chosen. Galbūt ir jūs esate matę, kaip Marija pirmiausia nuvyksta į šventės vietą, pas tą savo giminaitę, tokių pietietiškų moterų malonus apsikabinimas, bučinys, pasisveikinimas, lengvas kažkoksai tai kikenimas, pasilgusiosios viena kitos. Ir kokia Marija atvyksta į tą šventę? Jie atvyksta kaip mes, kai būnam labai gerai nusiteikę atvykti į gimtadienį. Aš esu čia tam, kad atnešiau tau džiaugsmų. Aš esu čia tam, kad patarnaučiau tavo džiaugsmui. Labai labai maloni ta nuotaika, kokiai ten parodo. Ir žodžiu, vestuvės įsisiubuoja ir jiems ir trūksta vyno. Marija yra ta, kuri paprašo, kuri rūpinasi džiaugsmu. Jis supranta, kad yra vestuvės ir vestuvių tikslas yra džiaugtis tuo, už ką reikės visą gyvenimą atsakyti. Vestuvės neįmanomos be džiaugsmo ir Marija yra ta, kuri toj vietoj gelbsti džiaugsmą. Aš prisimenu vieno mano artimo žmogaus vestuves ir nuotaika visada svyruoja vestuvėse, labai jų skirtingų būna. Per tas vestuves buvo kažkokia duobė, kur po šokio kažkaip aš atsisėdau, dar daugiau žmonių atsisėdo ir aš iš susižvalgymo supratau, kad kilo grėsmė džiaugsmui. Sąmoningai reikėjo atsistoti ir pradėti iš naujo dainuoti, pradėti iš naujo šokti, viskas vėl užsivedė ir tapo nuostabia švente. Bet labai lengvai pajutau, kad atrodo, kas čia baisaus, ar ne, pritrūko džiaugsmo. Vestuvėse jo negali pritrūkti. Vestuvės žlugusios, jeigu džiaugsmo nėra. Tačiau, o kaip yra su krikščionišku gyvenimu? Jis yra įmanomas be džiaugsmo. Žinoma, ne visas gyvenimas yra vestuvės. Bet jeigu norime dalyvauti visame mums brangių žmonių gyvenime, ne vien tik tai laidotuvėse, labai būtina, kad turėtumėm ir džiaugsmo supergalę. Gebėtumėm patarnauti jų džiaugsmui. Netgi dar labiau jį kažkaip truputį išplėsti, jį truputį pakelt, kad jis taptų tiesiog visą nugalinčiu. Juk patirtis, džiaugsmo patirtis, pilnatvės patirtis ir jį gali vesti prie Dievo. Nebūtinai vienintelė, bet lengvai privilegijuota. Kai Dievas sukūrė pasaulį, jis jo gėrėjosi. Mūsų kvietimas švęsti sekmadienį, švęsti iškilmes yra kvietimas galiausiai pasigėrėti tuo, kas yra. Ir mūsų krikščioniška misija yra taip pat gebėjimas patarnauti kitų džiaugsmui, kad jis būtų toks pilnas, kad priverstų kapituliuoti, nuleisti rankas, kad priverstų atvipti žandikaulį ir kaip prievaizdui, kaip Kanos vestuvių svečiams sakyti, tu visą šitą džiaugsmą, tu šį gerąjį vyną laikei iki šioliai. Marija, džiaugsmo motina, duok mums išminties, duok mums pakankamai greičio užsidegimo, kad mokėtumėm patarnauti kitų džiaugsmui.